Ir Aivaras jau atsikėlęs, viską pasidaręs. Jau taip atsikėliau pusę šešių, uždėjau epizodą keltis, supadėjau thumbnailą, nu, tapsime, pagrindinį, sugalvojau užrašą, viską kėliau, sutvarkiau. Tada nusiskučiau, mums reikėjo, šiandien reikėjo. Ne kiekvieną dieną skutuoti, bet kas tris kokias dienas maždaug, tai tiesiog šiandien nusiskučiau dabar. Ah, toks clean. Aišku, dabar mato, nes apšvietimas lievas. Tada pasportavau. Padariau presą, spaudimus, pasistebimus ant blauzdų. Gal tai gerai net jaučiu, net kaip skauda, vėl blauzdas, taip aaaah. Atspaudimu, taip šuvau 50 man kartu, taip opa, padariau dar žiūriu. Labai gerai, tada dar 30 ar 20 siaurų padariau. Gimnant 3 agataitą labiau. Presą padariau ABS workout level 2. Taip normaliai, vse. Toks kaip sakant, pas dvigubą šiandien treniruoti, net dar vakare sportuosime, tai... Būsime geresnė versija negu vakar. O taip iš tikrųjų, draugai, šiandien yra man šešias pamokas. Didžioji dalių pamokų gal sėdėsiu netgi vieną, dėl to, kad draugelis iš Java pradinosios, tai... Žiūrėsime, kaip šuliai vienam sėksis sėdėti, nes taip tai susijęs sėdė dar pakai, dar kažkas tokio. Bet tai dalykai visiškai mums nerūpi, nes šiuo epizodu visiškai nesusiję. Taip, einame dabar pavalgyti ir judame į mokyklą, draugai. Ir susitiksime, nežinau kur. Bet davai. Pradėkime šį epizodą, pradėkime šią dieną nuostabiai, užtikrintai. Ir draugai, šypsokitės, būkit pozityvus per šį epizodą. Sau, draugai, tai diena, mokykloje baigėsi. Praėjo sėkmingai šešias pamokas. Sakant, atsidėjau daug pamokų, vienas net biškai keista, iš tikrųjų, taip kalbėti daugiau nors, nes kažkaip tiek tokios pamokos nebuvo labai sunkios ir kažkaip toks, nu, lengvumas buvo ir to bendravimo buvo mažai klasiokiais galvo, dėl to, kad tiek per daug pamokų su vienu klasioku, toks sėdžiu viskas. O taip, iš tikrųjų, draugai, šitą dalyką šiek nerūpi, oras toksai. Nėra labai šaltas, nėra labai šiltas, pasmetin. Netoli mano gatvės darbuotojai dirbo, tai reikia pažiūrėti aplinkui į namo patekti, tai biškilėjai, bet tai tokie darbai priveda prie geresnio gyvenimo žmonės. O taip, apibendrinus, planai yra tokie, kad reikia pečių, šūnis, katės, visi kiti namų darbai, kurių yra normaliai, reikia lietuvių pastraipą parašyti, daug matematikos užduota ir viskas, nes tik tu tokius pamokas, nu ir toj fizika, lietuvių. Va tiek, ką grafinis dizainas, aišku, tenai pakelės pamokas, ne pa vieną. Todėl grafinis dizaino niekada beveik nebūna nieko. Fizikos irgi nieko, kiek šį kartą, nors dažnai būna. O lietuvius matė, kad tokie darbai. O visą kitą, draugai. Dar žinoma, šiandien pasportuosime, tiek atsispręsime ir čia. Tokie mūsų dienai, tokie planai, kurie yra dabar suplanuoti. Lietus nelyja, todėl gal padarysime TWS treniruotę. Jei viskas išeis, todėl gal dar tai tikėkitės to, o jei ne, tai ne. Bet svarbu, draugai, išlikit motivuoti. Džiaugtis gyvenimu, ne? Ne, bet esmė yra tame, kad stiek. Nusiteikite, draugai, nusiteikite. Net svarbu, kiek ant metų, iš kur jūs, kokio jūs lygio. Ar jūs gerai mokytis, ar jūs blogai mokytis, ar jūsų darbas geras, ar jūsų blogas. Jūs galite pasiekti viską gyvenime. Tikrai viską. Tas, nu, pasiekimas, iš tikrųjų, daug pas mus minėtas ir pas mus tokie, kaip sakant, vos ne kanalo, nu, kanalo šitas perteikia tokius dalykus, kad mes turime siekti savo tikslų. Bet nedaryk taip, kad va, ai, sieksiu tikslų, šito dalyko nedarysiu ir visio mesiu, sakykime, šitą darbą ar mokslus ir paskui atsisėsiu ir sėdėsiu ir nieko nebedarysiu, jei man, pavyzdžiui, nepasiseks. Nes tikrai yra daug žmonių, kurie, o čia užsidegė, tik tai tą atsigrato, kad darytų tai, ką jie myli daryti, nori daryti ir myli daryti ir bam, ten koks smūgis, tai bros, nepasisek ar kažkas tokio ir viskas. Tada sėdi tokia ir susigrūdinė būna. To neleisti savo, jei nepasiseks, nesvarbu, dirbti toliau. Tenkitės, gyvenkite, kaip sakyti, viskas bus labai gerai.
Mūsų turginė draugai gal labai dažnai kartuojasi. Nu, iš tikrųjų taip ir gaunasi, nes tiek. Tu tik, kad yra toks dalykas, kurį reikia pamatinti, tai taip gaunasi. Pečius yra toks dalykas, kai šalta, kad reikia jį užkurti, kad būtų gera šilta namė, žinoma, geras būtų vanduo. Klaus man nėra taip, kad vandenį jungi su elektrą, vanduo būna šiltas, reikia pečius užkurti. Aišku, kai pečius užkurti, nebūtinai, kad būtų šiltas radiatorius, tik pečius būtų šiltas. Arba būdų, arba tik kažkuris vienas. Nu, toks dalykas gal suprantate, gal ne, nežinau, bet esmė yra tokia. Tiesiog nuosamas atramas, taip ir gaunasi, kad tokie darbai yra rutininiai, kurių labai nepakeis. Ne aš malkas, nu. Kaip nežinau, kad aš tokinėdama, nu, tokių dalykų nelabai pakeisi, aišku, gal įmanoma viską pakeisti, bet, nu, tokiem dalykam tikrai neabejoju reikia. Aišku, gal tai atsibostų jums ir panašiai, bet tai yra, ką aš veikiu kiekvieną dieną ir vis taip gaunas vis tiek. Dažnai kartais kartojas ir panašiai, kartais būna žiauriai skirtinių epizodų, todėl ačiū, kad išliekat. Aš jums jau. Padariau lietuvių mateką, viską padariau, ką reikia. Pečius skurtas, aš net matau čia, kad trūksta. Taip, viską padariau. Beliko tik tai pasportuoti, žinoma, paskui kietus paspręsti, išsididinti čia epizodą. Tokie dienos darbai, kurie beliko man. Aišku, nusiprausi, ten pavalgyti, čia dalykai nesakomi, bet toks dalykas mes darom kiekvieną dieną. Nes tiek vlogai, tai kiekvieną dieną didinimas, tai čia jau normalu, kai nežinau kas. Bet bandysime DW dar kažką šaut šiandien. Jei pavyks, nes visų kačių, kas galite atvaryti, tai jau laukiu. Gal turis, gal ne, žiūrėsime. Nėra labai skirtumo, turis, tai turis, neturis, tai neturis, nieko nepadarysi. Kaip sakant, aš jiem nemoku, kurie man nemoko, kad laikia daryti. Esmė yra tame, draugai, kad nebuvo atidaugas momentų, nepastebėjote, tai aišku pastebėjote, nes taigi jis atsitiko. Gerai buvo taip, iš tikrųjų, kad mes nekovojame. Taip pat varė kovotas vienas, paskui jau po valandos atradė dar vienas, tai dviesi. Bet buvo taip, dabar taip nuo pradžių, kaip sakant, gražiai. Atvarė vienas kovotas, pamokinau. Tris judesius. Ketur tada pakartojau, bet apie žmės tiek, tris judesius pamokinau, išmoko, viskas yra labai gerai. Tiesiog taip sakant, treneriui gerai būti ir viską taip pamokė žmogų. Taip jau prie vietas jau taip pavaryt kovot. Atvarė, vienas draugelis atvarė, nuspirko BMW. Tai atvarė parodyti, kaip sakant, taip apošnekėti, nes senai vis tiek taip kalbėjom, tai atvarė. Ta dar vienas draugelis atvarė, kuris teisės nesenais laikės, bet nu taip vis tiek irgi senai matėmės, bet nu visi senai pažįstami, iš tikrųjų netgi pažįstami, kaip sakant, nuo tų senų laikų, kai Aivaras buvo mažiukas. Kokių 7 metų nuo tų laikų dar pažįstami, tai visai neblogai atvarė dviesi tenai, aišku, anas vienoje vietoje gyvena, kitas kitoje, bet atvarė būdų taip, tam, kaip sakant, trysia, pašnekėjom, taip, iš tikrųjų, šnekėjom iki dabar, iki tol, kol sutemo visiškai. Tuo momentu, kai aš šnekėjau, jis draugelis vienas, jis sėdėjo, laukė manęs, tada kitas dar prisijungė, tai jie būtų pakavojo biškį, bet aš nepadėjau kameros nieką, nes tenai vis tiek, jie tiesiog malėsi gal labiau, ir visio, taip ir gavosi, todėl draugai, labai atsiprašau už tai, kad toks epizodas durnas ir tokie šis durni epizodai gaunasi pas mane. Tai nežinau, ar pajėgsime kažkaip užtaisyti ar kažkas tokio, bet gal pajėgsime, tikėkime, pajėgsime, nes reiktų. Tokia kitokia treniruotė, kurią galite pabandyti padaryti. Viską pasirengat pagal save, bet be pertraukų šis dalykas. Dar. Nenu, pasidalinimas šioks toks, kad aš visą laiką galiu sugaus kokių, nu, čia visiek elementarius kasmiai, bet, nu, kaip tą seriją visą daryti, aš tiek tos dalykus turiu tą, sakant, mąstymą, kaip pasidaryti, kad geriausiai visi dirbome netirptų panašiai. Aišku, čia to labai nepertikiu, nes čia nelabai sąmoningai galvasi, bet todėl ačiū žiūrėti, draugai, ačiū žiūrėti. Nežinau, šis epizodas buvo tikrai toksai nesuprantu kodėl, bet pasis savaitė visi 7 epizodai buvo pasakiški.
šios savaitės, kol kas, šios savaitės, ta prasme, vakarykštis ir šios dienos, kai šitas epizodas yra nufilmuotas, nelabai iš tikrųjų. Bet toks tas gyvenimas. Taip, žinome, sakiau praeitame, kad ir panašiai, bet viskas yra gerai, draugai. Išlikti motivuoti. Pozityvus, džiaugtis gyvenimu. Pliam. Greitai. Greitai vienas dalykas bus. Ačiū, kad žiūrėjote. Susitiksime rytoj. Su kitais nuotykiais. Su kitais epizodais. Su kitų gyvenimo momentu. Prenumeruokite, draugai, nuo žiūrėjote. Aš prenumeruokite, svarbu. Sveikite atsvajonį. Ir žinoma, šypsokitės. Yeah! Gyvenimas yra gražus, draugai. Tikrai yra.